Mėlyjeji, bonjour à tous. Šiandien, matot, truputį kitokiam formate susitinkam. Žodžiu, šiandien ką mes veiksim, mes skaitysim, bet neapsigaukit, kas galbūt nežinot, apie ką tai yra. Nebus tiesiog kažkoks paprastas skaitimas knygos. Bus truputį kitaip. Tai bent tiesiog pasižiūrėkit šitą video, kad suprastumėte, apie ką tai yra. Nes tokius aš jau esu, man atrodo, 2 video įrašius, aš pradėjau, bet paskui kažkaip tai puikiasi. Tai aš kodėl nepradėt, nes labai geras yra dalykas. Žodžiu, esmė tokia, kad mes skaitom vieną knygą, jūs galite rasti praeitus video, man atrodo, ta prasme, man atrodo, aš dabar neprisimenu, bet aš kai šitą video įkelsiu, jis vadinsis taip pat, kaip tie kiti 2 video. Tai ar ten skaitimas su Agata ir kažkas tokio gyvenimo dėsniai. Ir čia bus, kiek prisimenu, dabar jau 3 dalis, tai turi būti dar 2. Tai mes pradėjom skaityti ir nepasakoju, kokią knygą skaitom apie gyvenimo dėsnius, kad jums būtų įdomiau. Ir koks įdomumas yra ir unikalumas šio koncepto, tai yra, kad mes skaitom knygą ir tai yra, aš jums pasakoju apie tai, kas yra knygoje parašyta. Žodžiu, sakau, čia lengviau suprasti, tiesiog paklausius vieną video. Aš manau, jį padarysiu maksimum 30 minučių, kad nebūtų super ilgas ir jūs paklausykit, jūs pamatysit, kaip yra įdomu. Aš dar vakar su draugė kalbėjau, jinai sako, labai įdomus šiaip tai yra dalykas, dėl to, kad, sako, žmonės šiaip kartais tingi knygas skaityti, kartais tingi skaityti negrožinę literatūrą, nes pripažinkim, negrožinę literatūrą skaityti yra žymiai lengviau, nei skaityti grožinę skaityti yra lengviau, nei negrožinę. Tai va dabar mes tą ir padarysim, kalbėsim apie gyvenimo dėsnius, labai įdomi tema, aš apie dėsnius labai daug pasakoju ir tokia galvoju, labai įdomu būtų daugiau apie tai pakalbėti. Ir aš prisiminiau, kad aš dariau šitą formatą ir jį pamiršau. Tai va, jeigu jums patinka, jūs būtinai parašykit komentaruose ir mes tiesiog pratęsim. Dabar aš darau įrašą tiesiog savo, nes aš tiesiog nespėjau kelti jokių linkų parašyti, kada, žodžiu, mes susitinkam skaityti. Jeigu jums patiks, mes taip susitikinėsim tiesiog online. Aš jums sakysiu Instagram'e valandą, mes susitiksim, klausysit, klausit, žodžiu, dirbsim. Tai va, mes jau keletą dėsnių aptariam, aš net pati taip permečiau dabar, kai pasižiūrėjau, kur mes užbaigiam ir galvoju, labai įdomu. Tai ką, aš ready, vanduo yra, mačą padaryta. Bus kaip šrekas, žalių liežuvių po mačas. Tai pradedam tada. Naujas dėsnis, prie kurio mes einam ir jisai prasideda taip, kad kas su meile duoda, tam su meile grįžta. Labai svarbus dėsnis ir pradėsiu nuo citatos, kuri čia yra parašyta, kad mylėkite kiekvieną Dievo kūrinį, kiekvieną lapą, kiekvieną dieviškosios šviesos spindulėlį. Mylėkite viską. Ir vieną dieną visą pasaulį apgaubs meilė. Fiodoras Dostojevskis. Ir pradedam. Žmonės ieško meilės, dėl jos kovoja, stengiasi ją užsitarnauti, neriasi iš kailio, kad tik įtiktų kitiems ir pelnytų jų palankumą. Jie įsitikinę, kad antraip jų niekas nemylės. Ir retas, kuris pagalvoja, kad meilė yra mūsų prigimtinė teisė. Mylime patys ir myli mus todėl, kad esame čia gimę. Priežasčių kitų nereikia. Ir pagalvokit apie tai, apie tą, kad kas tai yra ta prigimtinė teisė. Mes pagal prigimtinę teisę esam ir galim būti mylimi ir mylėti kitą žmogų. Žinot, kiek žmonių bando meilę užsitarnauti. Jeigu tu bandai meilę užsitarnauti, tai reiškia, tu netiki, kad tu tą meilę gali gauti šiaip savo. Ir kaip tada ratas prasisuka, kad jeigu tu meilę bandai užsitarnauti, tu iš tikrųjų nesąmoningai tiki, kad tu tos meilės nesi vertas, šiaip savo, tiesiog, kad tu esi, kad tu žmogus, toks, koks tu esi nevertas meilės, tai tu tos meilės neduosi ir kitam. Nes jeigu tu meilę užtarnauji, tai parodo,
kad tu meilės ir pats savo neduodi. O jeigu tu pats savo meilės neduodi, tu niekaip jos negali duoti ir kitam. Jeigu tu neduodi savo, tai tu ir iš kito jos gauti negalėsi. Viename senovės pasakojime aprašyta, kaip buvo paslėptas didžiausias gyvenimo turtas. Tas turtas buvo meilė. Dievai kūrė žmonių giminę ir spėliojo, kur paslėpti šį brangiausią jausmą. Kad niekas visatoje juo nepignaudžiautų. Gal mums jį paslėpti aukščiausio kalno viršūnėje, ar užkasti žemės gelmėse, o gal vandenyno dugne, gal padėti tankiausią ir tamsiausią miško gilumoje. Po ilgų svarstymų jie pagaliau nusprendė paslėpti meilę, kaip galvojate, kur? Žmonėse, žmonių širdise. Dievai tikėjo, jog ten jos tikrai niekas neieškos. O kad būtų ramiau, jie davė žmonėms akis, žiūrinčias tik į išorę, bet jokių būdų ne į vidų. Kokia įdomi mintis, ne? Kad nereikia slėpti nei vandenynuose, nei miškuose, niekur. Paslėpia žmonių širdise, nes ką mes darome, mes niekada realiai savo vidų neatsisukam. Mes gyvenam absoliučiai kur akis realiai, ten mes esame ir susitelkę tik tai išorę, už savo kūno ribų. Ir pagalvokit, o kaip dažnai jūs pagalvojat, kas yra jūsų viduje. O tą realiai žvilgsnį perkelėt į vidų. Kaip dažnai. Galimai pastebėsite, kad dažnu atveju to nėra netgi kartą per dieną. Netgi kartą per dieną. Dabar jūs žinote paslaptį. Galite pažvelgti vidun, rasti lobį ir patirti jį kiekvienoje savo gyvenimo srityje. Pats tikriausias būdas pelnyti meilę, ją skleisti. Esate kupini meilės, todėl skleiskite ją. Kiek jos atiduosite, tiek gausite atgal. Ką ir sakiau, ne prieš tai, kad pats ten, kaip dabar čia parašė, pasikriausias būdas pelnyti meilę, skleisti. Tai, kad tu gali gauti tik tai, kad tu duodi, išskirtinai. Tu negali gauti to, ko tu nepasiuntėjai į pasaulį, ko tu nedavei nei savo, nei kitiems žmonėms. Ir tu gauni iš pasaulio, iš žmonių išskirtinai tai, ką tu jiems ir duodi. Tai va, žinot, ne aplinkybės žmonės kūrė tai, kas yra mūsų viduj. O mes, tai, kas yra mūsų viduj, mes sukūrėme tai, ką mes matome, išgyvename savo gyvenime. Visos tos dekoracijos, visas pasaulis, žmonės ir ne viskas, tai yra mūsų vidaus atspindys. Kaip jie su mumis elgiasi, ką jie daro, mums nedaro, dovanoja, nedovanoja, sako, nesako, ką mums netgi jaučia ir panašiai. Ten visas šitas spektaklis, ką mes pajaučiam at the end of the day, yra išskirtinai tai, ką mes patys sukūrėme savo viduje, kaip mes patys elgiamės su savimi ir paskui kaip rezultatas, kaip mes elgiamės su kitais žmonėmis. Meilė apjungia kūną ir protą. Tai jėga traukianti mūsų link gėrį. Mylėdami prisijungiame prie galingiausio pasaulio jėgos šaltinio. Amerikiečių mokslininkas Džordžas Vašingtonas Carveris apie meilės galią kalbėjo taip. Pasaulis atskleis jums savo paslaptis, jeigu tik pakankamai jį mylėsite. Pradėkite nuo savo aplinkos, nuo žmonių, kurie jūs supa. Tai vyrai, moteris, vaikai, seneliai, jaunimas, jūs patys. Nebūkite pernelyg lipšnus, nepataikaukite. Tai nėra meilė. Dar kartą, ne? Nebūkite pernelyg lipšnus, nepataikaukite. Tai nėra meilė. Aš dar pridėčiau kelis žodžius, ne? Kad nebūkite pernelyg lipšnus. Neglobokite, negelbėkite, nebandykite, žinot, visiems padėti, nepataikaukite, nebandykite prisitaikyti, nebandykite paneigti savo interesus, savo norus, kad tik kitam būtų gerai. Tai nėra meilė. Meilė tai geranoriškumo, širdies šilumos, paramos, rūpestingumo ir palankumo pasireiškimas. Bet žiūrėkit, parama ir rūpestingumas tai nėra gelbėjimas. Vat yra daug žmonių, kurie galvoja, kad jeigu aš
padedu, dalinu patarimus, ten gelbėju, tai aš darau gerai kitam. Ne, tam reikia daryti išskirtinai tai, ko jam reikia. Jūs paklauskite žmogaus, ar jiems apskritai reikia tos pagalbos, ar jis nori kažkokio to pokyčio, ar jisai nori kažką ten iš jūsų, kažkokių žinių gauti ir panašiai. Labai dažnu atveju nenori, suprantat? O jūs einat gelbės, skiriat savo laiką, bandot išgelbėti, žiūrėk, labai gerus mokymus, žinok, jau čia labai ir tau reikia, žinok, eik. Ir tai vyksta ne vieną kartą, jūs tai darot nuolat, ne? O tas tau reikia pas psichologą, žinok, tau reikia skaityti, tau reikia mokytis, tau reikia dirbti su savimi. Pagal karmos dėsnį mes galim padėti žmogui išties kaip ir pagalbos ranką arba kaip ir pasiūlyti savo pagalbą vieną kartą. Nesvarbu, ar ten jūsų tėtis alkoholikas, ar draugė ten per bernus vaikšto, ar kažkas ten nerealizuoja savęs, nedirba su savim, žinot, dabartiniu slengu šnekant. Jūs galite pagalbą pasiūlyti vieną kartą. Žiūrėk, aš tau galiu padėti, ar tau reikia mano pagalbos, aš žinau, kaip iš to galima išeiti, arba aš tau galiu padėti, aš galbūt kažkokį specialistą turiu, Paklaust. Ir paklausyt, ką žmogus sako. 99% atveju žmogus pasakys, nieko man nereikia, man viskas yra gerai. Ir visą kitą, ką jūs darot toliau, jūs jau einat gelbėti. Jūs apvogėt kitą žmogų nuo jo patirties, pasiemat jo istoriją, jo karmą ant savęs ir išgyvenat kitą žmogaus gyvenimą. Labai, žinot, kai šiaip savo istorija, tiesą pasakius, nes čia jūsų paties gyvenimo yra labai mažai. Taip, tai meilė, tai ryžtas padėti žmonėms ir noras jiems tarnauti. Va čia vėl, ne? Tiesiog tą patį, ką sakiau prieš tai. Padėti nėra reiškia gelbėti. Bet dabar žinot, ką aš dabar jums skaitau, aš galėčiau eiti, nežinau, ten savo šeimai pasakoti, ne? Kad žinok, dabar einam, dabar aš tau paskaitysiu, gerai, nori, dabar aš skaitysiu knygą, aš tau tai papasakosiu apie gyvenimo dėsnius, papasakosiu. 100 metų jums reikia. Norės ateis paklausę, ne? Arba tos pačius mokymus ar YouTube video pasižiūrės. Ką aš darau, aš einu įrašinėti tiems, kam tai įdomu. Arba gali būti įdomu, naujiems žmonėms, kurie galbūt ar manęs net nežiūri. Nes jūs, jeigu žiūrit, jūs atėjote čia laisva valia, jūs niekas čia neįtempia, ne? Tai čia tas, kad padėti tiems, kas tos pagalbos iš tikrųjų nori, kam tos pagalbos reikia. Ne, kažkokie patarimai, kažkokios mintis, kažką, ką duodate, ne, ar duok tam, kuriam to reikia. Nes tai, kad jūs, čia apie savirealizaciją kalbant, tai, kad, pavyzdžiui, jūs duodat patarimus, gelbėt ir panašiai ten draugus, tėvus, vaikus, vyrus, savo draugas, tai parodo, kad jūs nepakankamai realizuojat save. Jums reikia fokusą nuimti nuo jų ir nukreipti savo gyvenimą į klientus, į naujus klientus, į pagalbą, į tarnystę, tiems, kam to iš tikrųjų reikia. Tapkite meilės šaltiniais ir liaukitės skirstę meilę į duodamą ar gaunamą. Ne? Apie ką tai yra, kad neskirsti, kad duosiu tik tada, kai gausiu. Arba aš tiek dabar gavau, tiek dabar aš ir duosiu. Arba negavau, neduosiu. Ne? Čia tokie, žinot, tada prekybiniais mainais grįsti ryšiai. Ne, sumokėjai man 2 eurus, aš tau daviau braškių ant 2 eurų pasvėriau. Nesumokėjai, braškių negavai. Tai jeigu lauksi tik tai, kad kol kažkas jums duos, kad jūs duotumėt atgal, iš tikrųjų jūs gyvenime, jūs beveik nieko neturėsite, gyvenime jūs beveik nieko negausite. Einam toliau. Kitas dėsnis, čia laiko praėjo. Nežinau, 10 minučių, ne? Kažkaip laiko dabar nerodo, kiek aš rašinėjau. Mokėk atleisti pirmas. Royce Mastersas knygoje Kaip protas gali jums padėti rašo: turėtume būti dėkingi tiems, kurie mus įžeidžia, nes tie žmonės daro mums paslaugą. Moko mus atleisti ir nelaikyti širdyje pykčio. Pyktis mus žaloja, o atleidę tikriems ar tariamiems skriaudikams, pykti širdyje
numaldome barjerus žemyn. Nu, čia tokia stipri tema. Po pertraukos, taip sakant, pradėt. O tokia tema, aišku, video čia stiprų, bet matot, informacija pati mūsų pasirinko, taip sakant, šiandien. Žiūrėkit, kaip dabar galvoju, kuris ten buvo Sadhguru, man atrodo, pasakęs, ne? Pyktis, kurį jaučiam, ne? Pyktis, ne kaip veiksmažodis, o pyktis yra tas pats kaip nuodai. Mes geriame juos patys, tikėdami, kad numirs kažkas kitas. Įsivaizduojate, ant kiek tai yra beprasmiška, ant kiek tai yra nelogiška gerti nuodą, bet tikėtis, kad numirs kažkas kitas. O kiek yra žmonių, kurie laiko nuoskaudas ten tėvams, kažkokiems buvusiems ten partneriams, kolegoms, darbdaviams, jie laiko nuoskaudas ten vyrams savo buvusiems ar moterims buvusioms. Ir jie galvoja, kad tai, kad jie dabar pyks, jie laikys tą skausmą, jie pakenks tam kitam žmogui. Nors kai jūs pykstat, jūs laikot nuoskaudas, ne, va, tai jūs tuos geriat nuodus, kaip Sadhguru sako, ir tikitės, kad numirs kažkas kitas. Nu, tai yra skaityk, kad jūs galvojat, kad taip bus blogiau kitam. Bet at the end of the day, jeigu jūs laikot pyktį, negalit atleisti, negalit paleisti, tai reiškia viena, kad jūs kenkiat išskirtinai tik tai patys savo. Jūs nekenkiat kitam, jūs nekenkiat savo ex ar savo tėvams, kai jūs ant jų pykstat ar laikot nuoskaudas. Tokiu būdu jūs kenkiat tik patys savo. Ir žiūrėkit, atleidimas, jis visų pirma yra ne apie kitą žmogų. Atleidimas yra apie save patį. Atleis savo, visų pirma reikia atleisti savo, ne kitam žmogui. Jį galite visai pamiršti. Čia yra išskirtinai darbas su jumis ir su jūsų jausmais. Atleisti savo ir paleisti tą jausmą iš savo vidaus, nes jis slegia jūs. Jisai žaloja jūs, jisai apsunkina jūs, jisai siurbia energiją iš jūsų, suprantat, ne iš to kito žmogaus. Tai, kad jūs pykstat ir laikot nuoskaudą ant kito, nei jam skauda, nei jisai tai žino, nei jaučia, net jeigu žino, jam gali jokio poveikio dėl to nebūti. Tai vat jeigu yra žmonės, ant kurių jūs pykstat, kas jūs įskaudino, ne? Nu, kitas negali mūsų įskaudinti, mes galim tik tai įsiskaudinti, ne? Kaip ir mes kito žmogaus negalim įskaudinti. Tai yra išskirtinai darbas su mūsų jausmais, bet jeigu jūs negalit paleisti savo kažkokiu buvusiu, ne? Kur ten, žinot, yra žmonės, kur sako, aš prieš 10 metų išsiskyriau ir aš vis dar negaliu paleisti to žmogaus. Tai čia ne apie fizinį paveiksliuką to žmogaus, čia ne apie tai, kad jūs turite su to žmogum būti. Tai parodo, kad pas jūs, išskirtinai pas jūs, yra jausmai, kuriuos jūs laiko to žmogaus atžvilgiu, jūs jų nepaleidžiat, jūs jų net nežinot, kad jie yra jūsų viduje. Jūs net nežinot. Ir kaip rezultatas jūs negalite viso to paleisti. Tai vat kas laiko žmonės, realiai laiko jausmai, ne? Tai jūs, kai tuos jausmus jūs paleisit, iškvepuosit, pamatysit visų pirma, aišku, jūs tą žmogų pamiršit. Jis iš jūsų gyvenimo tiesiog išskris. Tiesiog, bet lyg nebuvo. Barjerų žemyn. Žmogus, kuris nesugeba atleisti, yra paliegęs dvasiškai. Ką reiškia žodis paliegęs? Nu, aš įsivaizduoju, bet aš taip galvoju, kad aš tikiuosi pirmą kartą, ką reiškia žodis paliegęs. Pirmą kartą taip, kad girdžiu, skaitau. Žodis paliegęs reiškia, kad žmogus yra, kaip apsilgęs, ne, paliegęs, kad žmogus yra nusilpęs, išsekęs, netekęs jėgų. Nusilpęs, išsekęs, suvargęs, silpnas, ligotas. Tai va, dvasiškai ligotas žmogus yra. Tai atskleidžia pasakojimas apie Keitę. Visą gyvenimą ji nekentė savo tėvo ir jautėsi teisi. Tėvas mušdavo motiną ir visus vaikus. Jų buvo 6. Kartais jis talžydavo. Juos botagu. Šeima jo siaubingai bijojo. Niekas nežinojo, kada trūks jo kantrybė ir jis įnirš. Galų gale tėvas šeimą paliko. Žodžiu,
Daugelis Keitės pažįstamų ir draugų manė, kad ji nekentė savo tėvo visai pelnytai. Barjerų žemyn. Dabar pasakysiu jums Access clearingą. Kažkas gal pirmą kartą tai girdėsit, bet čia reikalauja, žinokit, čia tokios sunkios temos, kad reikalauja. Viską, ką tai pakelia ir nuleidžia, viską, ką iš to jūs priskiriat savo ir viską, kas trukdo turėti absoliutų aiškumą su visu tuo, išardyti ir sunaikinti. Right and wrong, good and bad, pod and poc, all 100 shows, bus povas, creation, basis and beyonds. Barjerų žemyn. Pajauskite tiesiog dabar savo būseną. Tačiau nuolatinis pyktis ėmė griauti jos gyvenimą. Panašiai kaip tėvas, Keitė pratrūkdavo keiksmais ant artimųjų dėl menkiausios priežasties. Tokiu elgesiu moteris prarasdavo vieną darbą po kito. Santykiai su artimaisiais žmonėmis buvo įtempti ir nedarnūs. Neapykanta ir kartėlis galiausiai palaužė Keitės sveikatą, ėmė skustis galvos ir skrandžio skausmais, susirgo artritu. Mergina jautėsi nukentėjusi ir dėl kiekvienos smulkmenos pyko ant gydytojų ir visos medicinos apskritai. Per savo 25 gimtadienį Keitė atrodė kaip senyva moteris. Jis suvokė, kad būtų gerokai laimingesnė, jeigu atleistų tėvui, bet šitaip pasielgti ji neįstengė. Ji nenorėjo, kad ir kiti jam atleistų. Jis, baisus žmogus, šaukdavo mergina prisiminusi praeities vargus. Tik pažiūrėkite, ką jisai padarė, tačiau vidinis balsas jai vis primindavo. Klausom. Jei nori, kad būtų atleista, atleisk ir tu. Bet jūs jaučiate tą žodį apskritai, ką reiškia žodis atleisti? Paleisti, ne? Jeigu tu nori, kad tave atleistų, tu turi atleisti. Barjerų žemyn ir viską, kas trukdo turėti absoliutų aiškumą su visu tuo, išardyti ir sunaikinti. Right and wrong, good and bad, pod and poc, all 100 shows, bus povas, creation, basis and beyonds. Suprantat? Tam, kad jūs atleistų, kad jūs išsilaisvintumėte iš kažkokios kančios, kad jums palengvėtų, ne, atleistų. Jūs turite atleisti. Bet žiūrėkit. Mega svarbus dalykas. Atleisti tai nereiškia pateisinti. Atleisti tai nėra priimti elgesį, kad va čia jisai darė gerai. Atleisti tai yra atleisti, suprantat, tiesiog paleisti tai. Paleisti. Nes kai jūs negalite atleisti, vėlgi, jūs geriat nuodą ir tikitės, kad numirs kažkas kitas. Bet jeigu aš pyksiu, jam bus blogiau. Jeigu aš laikysiu nuoskaudas, jam bus blogiau. Bet taip nėra. Nei tam smurtautojui, nei kam jam nebus blogiau nuo to, kad jūs laikysite ant jų nuoskaudas, pykti. Jam nuo to blogiau nebus. Ir jam geriau nebus nuo to, kad jūs jam atleisit. Kad jūs paleisite istoriją, paleisit jausmus, susidėliosit priežastinius pasekminius ryšius, o kas ten įvyko, dėl ko įvyko ir panašiai. Čia yra bazė. Nes atleidimas jis nėra prote, kaip va tiesiog, viskas gerai, atleidžiu. Yra žymiai gilesnis darbas ir toks sudėtinis, žinot, tai susideda iš daugelio dalių. Barjerų žemyn. Jei nori, kad būtų atleista, atleisk ir tu. Ir vieną dieną ji pasiryžo atleisti tėvui. Taip pat ji norėjo, kad žmonės atleistų ir jai, nes buvo daug ką įskaudinusi. Ir jie ėmė kartoti. Atleidžiu tau, atleidžiu visas skriaudas, kurias iš tavęs patyriau. Matot, ką čia įrašo, ne? Kad ji taip pat norėjo, kad atleistų ir jai, nes buvo daug ką įskaudinus. Žinot, kai mes laikom nuoskaudas kitam, ir sakom, kad kitas kažkoks yra blogiukas ir panašiai. Žinokit, visais atvejais bus taip, kad ir jūs, ne tai, kad būsit kažką įskaudinę, o ir jūs kažką iš tikrųjų savo gyvenime skaudinat, jūs kažką skriaudžiat. Ir žinot visų pirma ką? Visų pirma, patys save.
Nes vėlgi jūs gerit kasdien tuos nuodus, jūs save nuodijat, jūs save skriaudžiat, jūs save kankinat, jūs bloginat savo sveikatą, ne? Ir lygiai taip pat paskui kiti žmonės su jumis elgiasi. Jie jūs skaudina, jie jūs žeidžia, jūsų nevertina, jie nekreipia jūs dėmesio ir taip toliau. Nu, tokia įdomesnė tema šiandien, nu, labai iš tikrųjų sudėtinga. Tai viską, ką tai pakelia ir nuleidžia, viską, ką iš tos priskiriat savo, ir viską, kas turi turėti absoliutų aiškumą, išardyti ir sunaikinti. Right, wrong, good and bad, all and talk, all 100 should be spouse, creation, basis and beyond. Visur, kur jūs įstrigote suvokime ir tikėjime, kad jeigu jūs laikysite pyktį ir nuoskaudas kitam, jūs padarysite jam blogiau, jis dėl to kentės, visą tai išardyti ir sunaikinti. Right, wrong, good and bad, all and talk, all 100 should be spouse, creation, basis and beyond. Ir visur, kur jūs nusprendėt, kad jeigu jūs kitam atleisit, jūs paleisit nuoskaudus, jūs paleisit pyktį, ne? Ir paleisit visus kitus susijusius ypatingai negatyvius jausmus, kad tokiu būdu jūs ne savo padarysit geriau, ne? Nes jūs apie save negalvojat, o jūs padarysit geriau kitam ir dėl to jūs nenorite to paleisti, ne? Nes jūs nenorite padaryti gero blogam žmogui, ne? Nu, jūsų subjektyvių požiūrių, kuris jums pakenkė. Ir dėl to užrakinat save nuolatiniam skausme, kančioj, energijos trūkume, apatijoj, lygose, nepasitenkinime, skausme, pyktyje, kur esate, ne, tokie vaikštantis juodi debesėliai, pykčio debesėliai. Visą tai išardyti ir sunaikinti. Right, wrong, good and bad, all and talk, all 100 should be spouse, creation, basis and beyond. Barjerų žemyn. Pajautėt būseną savo dabar? Pajautėt, kaip palengvėjo? Stebėkit savo būseną. Kaip dabar jums turėjo pasidaryti viduj lengviau. Barjerų žemyn. Iš pradžių buvo sunku. Keitė netgi jautėsi draskoma, nes jos širdie vis dar buvo daug pykčio. Bet ji nesiliovė, pyktis ėmė gesti, jo vietą pamažėlė užėmė meilę. Kai Keitė galų gale suvokė, kad jos tėvas buvo toks žiaurus, ji ėmė jo gailėtis, gal šitą įsikalbėjau, ir jį atjausti. Girdit, ką aš jums pasakiau prieš tai, suvokti priežastinius pasekminius ryšius. Tai jį galų gale suvokė, kodėl jos tėvas buvo toks žiaurus, jie ėmė jo gailėti ir atjausti. O čia yra degol būsenos. Nes kai mes teisim kitą, iš tikrųjų mes ir save savo gyvenime teisim. Nebus taip, kad jūs esate tėvą savo ar motiną, bet jūs gyvenime neesit savęs. Jūs save esit kiekvieną mielą ir nemielą savo gyvenimo dieną. Ir jūs tai žinot. Ir viskas, kas trukdo jums matyti visus tos priežastinius pasekminius ryšius ir matyti, kad tai, kame jūs gyvenate, ką jūs patirite iš kitų žmonių, iš tikrųjų kyla iš jūsų pačių ir jūsų pačių elgesio su jumis pačiais. Visą tai išradyti ir sunaikinti. Right, wrong, good and bad, all and talk, all 100 should be spouse, creation, basis and beyond. Barjerų žemyn. Aš dar apačioj po video jums įkelsiu apie šitą clearingą. Kas pirmą kartą girdit, kas čia tokia, čia yra Access Consciousness instrumentas. Ir galėsit apie jį žemiau paskaityti. Aš kai buvau Dubajuje, dabar kai gyvenau, jau to mokytis, jau labai ilgai laukiu, aš esu šitam Access Consciousness šitoj temą jau, ką žinau, 2-3 metai tikrai. Tai buvau Dubajuje, irgi buvo mokymai gyvi. Tai, čia next level, žinokit, yra. Man žinokit, kai aš stringu gyvenime, aš einu į Access. Naujot Access instrumentus. Ir mane visą laiką atleidžia. Tai stebėkit dabar savo būseną ir pasakykit, ką pastebėjot. Čia yra išskirtinai energetinis darbas. Psichologinis ir energetinis darbas. Sugebėsiu atleisti tėvui, Keitė atleido ir sau. O atleidusi sau, save pamilo. Tada baigėsi jos fizinės problemos, pagerėjo gyvenimas ir mergina įsitikino, kad visi, kurie siekia atleidimo, turi atleisti pirmieji.
Žmogus keliauja pirmin tik būdamas ramus, kai nebelieka graužaties, kad esi nuskriaustas. Tokias mintis reikia vyti iš savo proto buveinės. Neigiami prisiminimai gali būti keičiami atleidimu kitiems žmonėms ir savo pačiam už tai, kad šitą blogą prisiminimą laikėte savyje. Čia noriu pridėti vieną remarką, kad tokias mintis reikia vyti iš savo proto buveinės. Tai nevyksta, žinokit, tiesiog, viskas, aš apie tai negalvosiu. Viskas, aš išvyju šitas mintis iš savo galvos. Viskas, aš atleidžiu savo tėvui, viskas, aš jam esu dabar jau dėkinga ir, žodžiu, viskas myliu jį. Taip nieks nevyksta. Jūs tiesiog taip pabėgsit. Čia tiesiog, pažaisit žaidimus su savo proto, galbūt nuslopinsit dar giliau savo jausmus, savo išgyvenimus, bet nieks jūsų gyvenime iš tikrųjų nepasikeis. Tai nesąmoningas procesas, tai yra darbas daugiau su jūsų pasąmonė ir su jūsų giluminiais jausmais. Deja, negana vien... Aš neskaičiau šitas knygos. Bet man atrodo, aš tik pasakau ir paskui perskaitau. Deja, negana vien žinoti, koks svarbus yra atleidimas. Atleidę nepasijusime geriau, jei imsime abejoti šio žingsnio prasmingumu. Todėl turime ne tik atleisti, turime pajausti, kaip atleidimas žadina teigiamas emocijas. Gerą pamoką rasime Kalilio Jamesono knygoje Atkandimų teorija ir valdžios esmė. Knygoje rašoma, kad mūsų unikalių būtybių kelyje pasitaikantis reiškiniai tam tikrą prasme primena atkandimus. Gyvenimas nuolat atkanda po gabaliuką nuo mūsų teigiamo požiūrio ir savigarbos, tad per ilgą laiko tarpą mūsų išskirtinumas sumažėja. Kaltų paieškos, širdie laikomas pyktis ir nesugebėjimas atleisti taip pat atkanda mūsų asmenybės dalį ir mes dėl to galų gale nukenčiame patys. Jūs dabar išgirdot, ką aš dabar jums perskaičiu? Jūs išgirdot? Aš paskaitysiu dar kartą. Nes ne visi susigalvot, atsukti ir paklausyti. Mūsų unikalių būtybių kelyje pasitaikantis reiškiniai tam tikra prasme primena atkandimus. Atkandimas. Ne? Atkasti. Gyvenimas nuolat atkanda po gabaliuką nuo mūsų teigiamo požiūrio ir savigarbos. Tad per ilgą laiko tarpą mūsų išskirtinumas sumažėja. Savivertė, išskirtinumas, kaip mes save matom, tą unikalumą iš pozityvios pusės ir taip toliau. Kaltų paieškos, kad kažkas kaltas, kažkam reikia atsakomybę perkelti, čia kažkas kaltas, kad mano gyvenime taip yra. Širdie laikomas pyktis, pridėsiu dar nuoskaudos, ir nesugebėjimas atleisti taip pat atkanda mūsų asmenybės dalį ir mes dėl to galų gale nukenčiame patys. At the end of the day, arba what comes around, comes around. Mes galų gale nukenčiame patys. Įsivaizduokit, kad tiesiog tai yra po gabaliuką atkandama ir kas iš to lieka? Kas iš mūsų tada lieka? Kai mes po to gabaliuką tiesiog realiai patys, net galime sakyti, atkandam, atplėšiam nuo savęs. Pagalvokite apie tai, ką čia dabar perskaičiau. Viską, kas trukdo turėti absoliutų aiškumą su visu tuo. Ir visur, kur jūs užstrigot kitų kaltinime, atsakomybės perkelime, pykčio laikime, nuoskaudų laikime, negebėjime atleisti, negebėjime suprasti, negebėjime sudėlioti priežastinius pasekminius ryšius. Visą tai išvaldyti ir sunaikinti Writing on Gutenberg Podampok, o mechanical bespoke creation basis and beyond, barjerų žemyn. Ir į pabaigą einam ir užbaigsim. Analizuokite, kaip mąstote. Henris Barclays sakė, mintykite mintis apdairiai, nes mintimis jūs ir atsiskleidžiate. Mintis yra tikrovė, tad stenkitės, kad jos būtų šviesios. Tada ir pasaulis bus toks. O jūsų mintis bus šviesios, kai nebejausite jokių nuoskaudų. Todėl
atleiskite. Girdit, mintis yra tikrovė. Mintis yra tikrovė. Bet stenkitės, kad jos būtų šviesios, tada ir pasaulis bus toks. Suprantat? Jūsų mintis yra šviesus ar tamsus ne dėl to, kad šviesus ar tamsus yra pasaulis, o jūsų pasaulis, kuriame jūs gyvenat ir patirėt kiekvieną dieną, ne, yra šviesus ar tamsus. Dėl to, kad jūsų mintis atitinkamai yra šviesos arba tamsus. Barjerų žemyn ir viskas, kad trukdo turėti jums absoliutų aiškumą ir kur jūs pasimetė tarp to ir paskendot iliuzijose, kad ne jūsų mintis, būsena ir veiksmai kūrė jūsų realybę, o jūsų realybė kūrė tai, kaip jūs mąstot, jaučiatės ir ką jūs darote, visą tai išardyti ir sunaikinti. Right, wrong, good and bad, bad and pop, all 100 bus poets, creation, bases and beyonds. Barjerus žemyn. Tai vat, parašykit komentaruose, tai labai svarbu, ką savo pasiemat, parašykit, kaip jautėtės, ypatingai po klyringų, kokia jūsų buvo būsena, žiovauti normalu, kai dirbam energetiškai, kai dirbam per klyringus ir access instrumentus, normalu yra žiovauti, jūs galite nieko nesupras, bet nereiškia, kad tai jūsų neveikia. Tai vat, parašykite, ar jums patiko ir norit tęsti, nes, excuse me, va čia dar... Kiek medžiagos! Nežinau, kiek čia mes paskaitysim, aš nesiruošiu šitos knygos į Dubajų vežtis, nes jinai sveria, nežinau kiek, daug. Dafiga ir darbiški. Daug sveria, man šiaip žiūrėkit, excuse me, čia tik iš dalį matot, tik dvi šitas matot. Reikės man psichologiškai kažkaip pasiruošti ir išsirinkti, ką aš išsivešiu namo, atgal į Dubajų. Tai va, šitą knygą aš jaučiu paskaitysiu, kol mes esam čia, kol aš esu Lietuvoje. Tik spėsim. Tai ką, rašykit kaip jums. Oi, man dabar, žinokit, sekundį buvo. Išgastis, nes pagalvojau, kad įrašo neįjungiau. Jėzus Marija. Tai va, įjungiau, viskas gerai. Tai parašykit, pakomentuokit ir nuo to priklausys, mes tai tęsim ar ne. Parašykite apskritai, kaip jums toks formatas, ar patiko toks skaitimas. Supratote, ne, kas dabar yra skaitimas Vagata. Tai dėkoju kiekvienam, linkiu gražaus likusio ryto, dienos, vakarų, kuris bebūtumėt, ką jūs padarytumėt, iki vis tam, iki kitų greitų susitikimų.